Dobrý den. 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 Dobrý Będzie to daleko. Mes norime štukų, mums reikia 3 štukų koinsų, mes einam į čiliaką picos. 3 štukų koinsų reikia. 3 štukų koinsų varam į čiliaką picos. Man laima. Ir jūs laima valgysite. Что? Когда же делают зверьков, это фотошопов. Это еще петуха, когда этот соус говорит. Манерин еще или долго там. Теперь этого соуса. Погода в карман. Вот это кашло. Žinau, dėl to liūdų įžeina, šitą žinot, sąjko nestabilina. Vakar iš kiek paliko, šitą kis užsimanė į Olandiją. Anu, tokio nežinau, laid ar ne, anu, tai tiesa. Nerealu. Я у нас.
Сэр, мы основаем бицепс им. Основаем бицепс им. Покончим все место. Там стану. Arbatos.
labai skanu. Gal foto galėčiau? Greitai vaidės, greitai. A? Greičiau, na. Gerai. Gerai. Keliu. Tamai. Fuck. Mano žaino toks, tai...
Man tiesą sakant labai patiko žaislų parduotuvė. Man labai smagu. Aš ką tik jo klausiu, ar galima selfie. Davai, vaikas, greičiau jau. Ir laikomčiau su tam žaislu. Jo, čia natūrali spalva, bet dabar turbūt ne taip matosi. Okay, nu, reikia kanos šviesos, truškai galima žiūrėti, kad biškai tokia rausvi. Čia įprasti mano plaukai, tai... Žiūrėčių pavasarį, žinu. Na, brūdokų pavasarį, tikrai ne vasarį. O vasarį pradėjau skersti per karštį ir į balas jis prie jūros. Visi palangos liekama. Studysiu tuščia, va, šiandien. Visom, o tau? Vasarą. Tau vasarą geriausias? Dėl ko? Dėl to, kad šilta, galima vaikščia daug, galima prie vandens daug, galima nesušalti, nesusirti. Ir šiaip gražu, viskas žalia, gėlių daug, viskas gražu. Reiškis, mums nepakeliu iš šitą merginą. Žiūrėtų iš merginą. Mane labai pavydė yra. Sakė, jeigu aš pasiet važiuosiu į Olandiją, man pradės šiainį. Ar girdėjote jo dainą? Jis trekai iš daug. Jis treka, privalėjo ir Petro. Petras, eik tu valgyti mėžalų ir gerti šūdų. Ar
jūs matėte didesnių nerfonių? Labai mafiai. Na, jis yra vaikas. Eikas. Sveiki telefoną. Nu, dėl. Gal tu gero? Kuja. Yeah. Kaip su yeah. Gerai. Gerai. Davai. Draugelį, na, puikiai. Nu, nėlė, gerai. Man patinka apalsą. Pasiekit manęs. Pafollowinį mane būtinai visi. Oi, bet jis atsai balsų, man. Ne, aš nesimokiu labai mat, kažkas balsą. Nieko. Jis mokai? Ne, įmokai. Ne, bet vaikščiotėjau. Ne. Pasiekit manęs. Bet aš įgis kur liūdna, nu gal atsičiukins, nu. Aš nesinu, dėl ko ne liūdna sėpau. Nu, mano aš guliu. Guliu į Jolandiją, važiuoti ir vis tiek liūdna sėdė, vis na. Nesuprasiu. Какая любовь, но... Pasienį, ką tu? Bet iš tavis laidinių kinių buvo visai balsų. Ne, ne, ne. Ką jūs? Всем привет. Всем привет, нахуй. Пизда. Ты когда меня dabar ubaiši? Nu, aš dabar. Ne, sen, Jungle King. Tu čia laivo kujerni? Nu. Ei, nahui. Короче, давайте, вир. Давай. Kad ir liukas, na. Tavo fanas. Daug labai mūsų bako fanų šiandien Akropolyje sutikome. Labai mėly, labai draugiški, labai gražus žmonės. Ir jauni vaikai irgi. Labai. Ха-ха-ха! Бетка подумала, что у нас сушняк. Какую кокуину мешать?
Svojino cipka. Аж ты и пробил тему, когда я дрис. Джек, пойми? Джек, пойми? Пойми, не повинен тебе травку. И я лобай лягой с травку. Ты жнай. Greitai vaikai. Ir nesakiau, kad tos. Žaigo. Fotkint nori, tarko jūs nori. Šiaip sikėjo esu. Pasisekinau, vau, kaip mėla. Tik pasisekin norėjau. Sako, kad tau kažką nupirkščiau, man apiegėti. Tai mes kitų kojančių nupirkščiau. Jau nupirko, man. Būlėti jį. 4 eurų jauną bombą. Kaip valandų gali bežiūrėti? Man visą valandą. Tu galim judėti jau link ten, valandą. Pasivaikščiau, prašau, pasivaikščiau. Pasivaikščiau, reikia, kad man pajudėti tas pizda. Tai vidi prie sūfų, prasideda dar pirmą. Lietuvos jaunimas labai geras. Labai mėlė. Nu, dieve. Užmotyvuok jūs baigti būti heiteriais. Labai draugiški. Labai protingi matosi. Vis tik dar geresnė. Na, pigiai, nežinau. Kaip šiandien yra padovėlė. Jau matome tą visą nuotrauką. Kaip užaugai. Ką, porą metų? Visų kristumai užmėtų. Kad ir labai, ne? Patys ilganės. Ar yra žmonių, kuriam patinka klausyti Sijos dainų? Nes man jį mėgstamiausia atlikėja, viena iš mėgstamiausia. Man irgi patinka Sijos dainos kai kurios. Pavyzdžiui, Unstoppable. Nėra tokios. Arba, kaip ten tada dainos, aš pamėgau ant dienų. Sand of Beer. Nesant kur. Man patinka Michael Jordan dainos. Jackson. Ai, man tada labai. Tik kelias. Сейчас
Ой. Будем ловить, да? Что так?